Sveiki visi. Tai ką, pasiilgom turinio? Pasižiūrim, ką darysim šiandien. Taigi, paskutinėje serijoje matėt, kad prisivirinau reiškia arką. Ir dabar reikėtų, kaip ir minėjau, čia dugno kampą susitvarkyti. Tai, kad man būtų geresnis priėjimas, įsipjausiu štai šitą kampuką, kas man čia yra išpuvę. Turiu tą visą dalį, ne? Tada prieisiu prie tos visos dalies, sutvarkysiu čia naisvą, birzgalą visą tą išpuvusi, čia susidėsiu ir tada galėsiu čia uždėti lopą. Stebėkim. Matų tinka puikiai. Valcas garaž. Kuo puikiausiai viskas čia stoja į vietas. Nu, tai va tą gabalą reikėtų man išsiplauti. Nu, tai va, matot, kas viduje. Tai va, tą visą kampuką čia noriu išnaikinti. Reiškia, dar turbūt pagilinsiu pjūvį iki čia, kad man su tuo tarpu, kiek yra išpuvę viduj ten metalo, čia pasikeisiu, apsivilinsiu ir uždėsiu lopą. Padidinu pjūvį. Taip, turbūt teks man pasiversti, kad prieiti labiau su pjūklu išsipjauti. Ir čia galiu pasidaryti įpjūvą turbūt. Pasiversti, neprieisiu taip.
Taigi va taip, išsipjoviau, panaikinau tą visą iškorodavusi gabalą, dalį šitos gofruotos juostos, kaip ir sakiau. Dabar atsižymim šitą dalį. Taip, kaip matot, stovi vietoje. Štai. Ir va taip mes matom iš nugaros. Dabar atsižymėsiu, atsibrėšiu ir atsipjausiu. Taigi spręsti jum pavyko, nepavyko. Tai va tokią va gofrytę pasidariau. Nu, man turi būti taip, kaip turi būti. Tai biškį pažaidžiau, bet, nu, vat, panašiai kažkas ir gausis. Tas siūlės, tik tai man turbūt bus sudėtinga iš ten išlifuoti po to gražiai virinimo tą siūlelę. Bet užtat mažai čia matysis, kad kažkaip daryta gal buvo. Jeigu man pavyks, viskas gerai, aišku. Pamatysime eigoje. Taigi atliktas štai toks darbelis. Čia ta gofra išlaityta. Po sparnų ta dalis sujungta su galinė arka. Taip, uždėjus tą trūkstamą dalį. Viskas atrodys maždaug taip. Čia siūlės apsivirins. Ir ką, beliks tada tik tai šį čia visą tą uždengt, kaip ir minėjau, su ta gofra. Čia reikės pasižaisti, skylę ištaikyti. Tai maždaug taip atrodys. Dirbam toliau. Na, šiek tiek pasišlifavau. Nedaug, tiesiog paviršutiniškai. Nusišviečiau tos kampus. Ir dabar toliau arkos tą dalį mėginsiu virinti. Štai toks metalo lakštas gavosi čia. Kiaurime čia pridėjęs tą vamzdį mėginau išgaudyti tame kartono lakšte, bet labai sudėtinga. Vis tai suradau kitą būdą. Štai čia nuo senos arkos gabalas. Apsišlifavus jisai man gulasi tiesiai į reikiamą vietą. Ir jau pagal jį aš galėsiu įsipjauti tą kiaurimę. Tai va taip turėtų būti. Taip ir bus. Tai kol kas prisikabinau, toliau apvirinsiu. Na, įsivirinau tą trūkstamą dalį. Išsipjausiu skylę. Sparno kraštas. Kai ką biškį pašlifavau. Tai va taip pat ir tęsiasi darbai. Na tai va, tai su arka ir galinio kampų kaip ir baigta. Apsišlifavau siūles. Čia labai nesistengiau, aišku, liko kaip ir visur. Matysis, bet čia po gruntų ir po visų graviteksų, tai čia tikrai neįtarsit, kad kas buvo daryta. Kampą dabar viską nusiriebalinsiu. Arka štai taip gavosi iš vidaus. Viską nusiriebalinsiu ir nupurkšiu dažais. Tai va, padažymo štai toks galutinis variantas. Tai praktiškai matot, kad beveik ir nesimato, kad čia kažkas tai daryta apart to kvadrato, ne? Bet tai čia pasislėps, vėlgi bus ta vamzdis užpilimo. Čia skylę pjausimės, tai čia irgi akis nekris. Čia viską užsipurškiau, ne? Kampą. Čia išryškėjo, aišku, nelygumai man.
Tai reikės čia dar grįžti prie šitos vietos. Nu tai va, tai tiek. O kitame epizode žiūrėsim. Arba eisiu jau į tenais į kitą pusę. Nežinau, dar reikia pagalvoti, nuo ko čia toliau tęsti. O gal pasibaigsiu čia, nes dar čia prieky irgi reikalų yra. Kol kas tiek. Iki.